dingusių žmonių paieška. Donorų gabenimas tiksint sekundėms. Gelbėjimo operacijos virš vandens telkinių. Miškų gaisrų gesinimas. Nusikaltimų sustabdymas. Tai tik dalis situacijų, kuomet pagalba sraigtasparniais tampa nepakeičiama. Sraigtasparnis įvardyjamas kaip vienas pažangiausių orlaivių bei oro transporto mechanizmų. Su sraigtasparniu galima pakipti vietoje, kiboti, galima skristi į priekį, atgal, galima skristi į šonus, galima apsisukti vietoje ir galima atlikti pilną skrydį. Tai yra pilnas evoliucijos atliekamas būtent su sraigtasparniu. Nors primityviausias sraigtasparnio modelis egzistavo dar senovės Kinijoje, pirmasis toks orlaivis į padangės pakilo Prancūzijoje 1907 metais. Broliai Žakas ir Louis Breguet sukūrė 4 sraigtus turintį Gyroplan numeris 1, kuris pirmojo skrydžio metu pakilo maždaug į 60 cm aukštį. Pastebima, kad daugelis žmonių painioja sraigtasparnio ir malūnsparnio sąvoką. Tačiau tai tik išorinis panašumas. Tai sraigtasparnis yra tas skraidantis objektas, kuris skrenda ir jo mentis sukasi nuo variklių. Tai yra sraigtasparnis, o malūnsparnis tai tas kaip autožyras ar dar vat kažkas, kuris įsisuka nuo vėjo. Tapti sraigtasparnio pilotu svajoja daugelis aviacijos entuziastų. Pirmasis žingsnis svajonės link – atlikti medicinos komisijos parengtą sveikatos būklės patikrinimą. Sveikatą praeinat. Svarbiausia, ką aš iš karto siūlau pretendentui ar studentui, ar kuris norės mokyti. Praeinate sveikatą ir toliau teoriją, praktiką ir gaunat licenciją kišenę. Atitikus sveikatos reikalavimus laukia profesinio tinkamumo bei fizinio pasiruošimo testai. Atranka yra kaip psichologinė, yra psichologiniai testai sprendžiami. Ar jis gali vienu metu, skrydžio metu skaičiuoti avarinės procedūras, vykdyti šaltakraujiškai, sąmoningai. Čia su sraigtasparniu reikia su abiem rankom dirbti ir abiem kojom vienu metu. Kaip ir daugelyje profesijų, nemažiau svarbios yra ir asmeninės savybės. Vienu metu atlieka daug funkcijų sraigtasparnis. Ir čia piloto tas vadinamas vidinis įgimtas savybės ir tuo pačiu ištreniruotas savybės, kurios leidžia, aišku, pirminis yra įgimtumas, kad jis gali skraidyti, antras, kad jis gali pasiekti tą lygį, kaip sraigtasparnio pilotas. Tai tuos dvi labai svarbios savybės turi juos sutapti. Kas liečia bendrinės savybės, tai tiesiog pirmoje vietoje galbūt teisingas sprendimų priėmimas. Tada, kadangi tai iš tiesų yra darbas komandoje, tai asmeninės savybės. Ir žinoma, žinių bagažas. Didžiulis noras, nusiteikimas bei motyvacija yra raktai, atversiantys duris į svajonių profesiją. Turbūt pagrindinis kriterijus tai būtų noras ir užsispyrimas, nes norint tapti sraigtasparnio pilotu, reikia tikrai didelių savęs investicijų ir tas kelias jisai yra pakankamai ilgas. Todėl natūralu, kad kartais savęs paklausi, ar aš tikrai to noriu ir ar tikrai noriu tą tęsti. Ir va šitais atvejais ta motyvacija, jinai labai labai reikalinga. Praėjus pradinę atranką, kitas žingsnis – įgyti teorijos ir praktikos žinias. Sraigtasparnio pilotai Lietuvoje ruošiami Aircraft Support and Training Europe, Vilniaus Gedimino technikos universitete, Antano Gustaičio aviacijos institute, Baltic Aviation Academy Training ir kitose mokymo įstaigose. Mokslai gali trukti nuo pusketvirto mėnesio iki 5 metų, kai kartu įgyjamas aukštasis piloto specialybės išsilavinimas. Tai priklauso nuo norimos įgyti piloto licencijos tipo, pasirinktos mokymos įstaigos bei sudaryto mokymosi plano. Tai priklauso nuo žmogaus, kaip jam greitai sekasi įsisavinti visas žinias, bet aišku, yra ir nustatyti terminai. Kaip pavyzdžiui, avialinių transporto licenciją norint gauti, tai mokymus užtrunka minimum 1,5 metų. Čia vien tik teorinės žinios. Tai mokymus užtrunka, nėra taip, kad mėno pasimokiau ir viskas einu. Kaip ir automobilio teisės, kai žmogus nori išsibaikyti, tai įvairiai būna. Vienam užtenka savaitės, kitam 2 dienų, o trečias visą mėnesį moko tas teorinės žinias.
Pilotų mėgėjų bei komercinės aviacijos pilotų mokymosi keliai yra skirtingi. Tačiau abiejų sričių studijos susideda iš daugelio etapų. Norint tapti pilotu, reikia pirmiausiai išlaikyti 9 egzaminus, kuriems reikia pasiruošti. Čia tas liečia ir bendrus dalykus, kaip ir meteorologija, oro teisė, žmogaus galimybės ir ribos, čia yra tokie bendri dalykai. Ir kiti egzaminai yra, kurie jau grinai techniniai apie sraigtasparnius, jų parametrus ir kaip tiesiog elgtis erdvėje. Įgyjus licenciją skraidyti, viskas tik prasideda. Dėl nuolat tobulėjančių technologijų bei skirtingo pobūdžio užduočių, pilotai privalo nuolatos gilinti žinias šioje srityje, auginti bei tobulinti savo asmenybę. Šita profesija apima visą spektrą dalykų, apie kuriuos turi mokytis. Ir tas visas procesas nėra taip, kad tu vieną kartą išmokai ir tu žinai, tu turi nuolatas žinias atnaujinti, refreshinti ir palaikyti. Toliau tobulinam pilotavimo įgūdžius, renkam skrydžio valandas ir laikom komercinio piloto egzaminus. Įgyjam kitas papildomas kvalifikacijas, kaip prietaisinių skrydžių, instruktoriaus skrydžio kvalifikacija, taip pat tipo instruktoriaus kvalifikacija ir kitus kvalifikacijom palaikyti reikalingus dalykus. Kaip jau minėjome anksčiau, mokslai prasideda nuo teorinių žinių. Palaipsniui įgyjama žinias studentai pritaiko ir tobulina treniruodamiesi skraidimo simuliatoriuje. Šiame realaus skrydžio treniruoklyje atkuriami tiek sklandų skrydžiai, tiek sudėtingesnės situacijos. Yra veikiami visi žmogaus pojūčiai, suteikiama galimybė formuoti įgūdžius, reikalingus valdant tikrą orlaivį. Įrenginys padeda pilotams priprasti prie lėktuvo valdymo, išmokti tinkamos elgsenos kritinių situacijų metu. Užbaigus teorinį kursą, mokymą treniruoklyje pereinama prie praktikos, išmokstama skraidyti ir gaunama piloto mėgėjo licencija. Tobulinant žinias, piloto mėgėjo licenciją galima keisti į aukštesnės klasės komercinio piloto arba aukščiausios klasės oro transporto piloto licenciją, kurios kasmet turi būti pratesiamos. Sraigtasparnio licenciją palaikyti taip pat yra nepaprasta, nes čia tai reikia ruoštis ir teoriškai, reikia išlaikyti tuos teorinius egzaminus, po to reikia skraidyti su sraigtasparniu, atlikti praktiką ir išlaikyti praktinius skrydžio egzaminus. Įgyjus sraigtasparnio piloto profesiją galima dirbti įvairiose srityse. Medicinos, karinių oro pajėgų, valstybės sienos apsaugos tarnyboje, komercijoje, skraidimo mokyklose ar kurti sraigtasparnį savomis rankomis. Pašaukimas skraidyti gali užgimti visai netikėtai. Kiekvieno aviatoriaus istorija yra unikali ir ypatinga. Vieni susižavi sraigtasparnio pilotavimu dar vaikystėje. Kiti šią kryptį pasirenka studijuodami aukštosiose mokyklose, jau būdami įvaldę kitokio tipo orlaivį. Dar kiti šią profesiją susidomi jau dirbdami aviacijos srityje. Mano kelias tai ganėtinai ilgas, todėl kad aš pradėjau studijuoti aviacijos institute. Tada baigiau institutą, tada dar dirbau skrydžio instruktorė skraidimo mokykloje. Ir tada gavau kvietimą įsidarbinti čia. Tai kadangi aš mokėjau pilotuoti lėktuvą, o čia yra sraigtasparnis, tai vėl viskas iš naujo. Vėl teorijos žinios, aišku, kai kurių dalykų jau nereikėjo, nes daug dalykų yra skirtuminiai ir jų nereikia kartoti, bet yra kiti dalykai, kuriuos reikia konstrukciją ir panašiai, jos iš naujo reikia mokytis. Įsidarbinus sraigtasparnio pilotu, kasdienybė, priklausomai nuo pasirinktos ryties, būna įvairi. Mūsų kasdienybė prasideda nuo atvykimo į darbą, peržiūrima aktualiausia informacija, jeigu tą dieną yra skrydis, ruošimasi skrydžiui, apžiūrimas orlaivis, pildomi įvairūs su skrydžiu susiję dokumentai, su įgula aptariama užduotis, atliekamas skrydis. Tačiau natūralu, kad ne kiekvieną dieną tie skrydžiai vyksta, tai turim ir administracinio darbo, ir kitų dalykų, įvairiausios treniruotės vyksta, tiek susiję su
kaip sraigtasparnio piloto profesija, tiek su pasieniečio profesija. Tai va, tie visi, sakykime, dalykai yra integruoti į mūsų kasdienybę. Kiekvienas skrydis yra savitas ir ypatingas. Kiekvienas tas skrydis palieka tam tikrą įrašą į tavo skrydžių istoriją ir tai iš tikrųjų galbūt stimuliuoja pastoviai tave atvykti kitam skrydžiui. Tačiau kažkada būta ir to pirmojo skrydžio. Buvę mokiniai, o dabar patyrę profesionalai, prisimindami savo pirmuosius skrydžius, neslepia susižavėjimo šiuo orlaiviu. Priblokškentis. Ne, iš tikrųjų labai smagus ir jeigu prieš tai yra tekę skraidyti ar su lėktuvais, ar sakykime, su sklandytuvais, kitaip sakant, su tais aparatais, kuriems reikia šiokio tokio įsibėgėjimo tam, kad jie pakiltų. Tai vat, pirmas wow būna tuo met, kai, sakykime, sraigtasparnis pakyla iš vietos. Ir tikrai tai atrodo taip keistai, bet ir tuo pačiu tai taip, net galima sakyti, vos ne kaip stebuklingai. Ir vat, nuo šito ir prasideda meilė šitiems aparatams. Tą kartą tiesiog buvau paskraidintas kaip keleivis. Šiek tiek prisiliečiau prie jo valdymo, pajaučiau skrydžio tokį, kaip pasakyti, džiaugsmą trumpą ir nu, šiek tiek man padėjo pamatyti skirtumą tarp lėktuvo ir man tai patiko. Galimybė kyboti ore. Būtent šis sraigtasparnio savybė pirmojo skrydžio metu daugeliui pilotų palieka išskirtinį įspūdį ir neretai tampa viena priežasčių mokytis juos skraidyti. Prisimenu, buvo taip įdomu, nes lėktuvų skrendi visada tik į priekį, o čia sustoji, pradedi skristi atgal, tai dairiais iš šonus gerai skrendam, dar ore. Pirmą kartą pakilęs su sraigtasparniu ir pakibęs virš žemės, aš pamačiau tokį grožį, kuriuo niekaip negalėjau pajausti sklandytuvų. Tas vat, pirmas jausmas, kad galima iš skrydžio perinti iki bojimą, tai buvo pats žavingiausias. Ir nuo to mano užsidegė tas, jo, nu, kai sakant, svajonė, kad būtent skraidyti su sraigtasparniu kuo daugiau ir kuo dažniau. Ir ta svajonė išsiliejo, aišku, į tą mano kūrinio kūrybą, kurią aš atidaviau pusę gyvenimo. Sraigtasparnio piloto profesija, pasak Lakūnų, yra įdomi, kupina įvairiausių užduočių bei atsakomybių. Jei skraidymas yra tai, kas žmogų iš tie žavi, rinktis Lakūno profesiją verta. Man patinka tas posakis, jeigu tau patinka tavo darbas, tau niekados nereikės jį vaikščioti. Todėl, jeigu žmogui tikrai patinka skraidyti, jam bus tikras malonumas dirbti šitą darbą. Jis dirbs tikrai atsakingai, su pasišventimu. Ir atsidavęs tiesiog bus, galbūt kaip ir anksčiau sakiau, tikrai daug aukos iš savo asmeninio gyvenimo tam darbui, bet jis bus labai laimingas. Norinčiųjų išmokti skraidyti sraigtasparniu vis daugėja. Džiaugiamės, kad dauguma naujokų atranda aviaciją ir vėliau, sukaupę didžiulę patirtį, tampa patyrusiais instruktoriais, taip išiepdami aistrą skraidyti ir kitiems. Mokykloje yra pasakę, mokytojai sako, vaikeli, nežiūrėk per langą, sako, niekas tau gyvenime už tai pinigų nemokės. Bet dabar pasirodo, mes skrendam ir žiūrim per tą langą ir gaunam pinigus.